Taip, kaip tu atrodė anksčiau ir taip, kaip tu atrodai dabar, atrodo du skirtingi žmonės. Baisiausias dalykas, jeigu manęs kas nors paklaus, kiek aš sveriu. Ką reikia valgyti, kad priaugti iki 180? Toliau valgau picas ir burgerį. Man okay. Aš įsivaizduoju, buvo sunku gal net į Ryanair kėdutę išsėsti. Nu, mano tikslas buvo pirminis tas numest 100 kilų. Crazy woman. O kas nutiko? Kažkas kitaip. Žiauri baisu iš vis nueiti džimą, ką ten žmonės apie mane galvos. Aš numečiau 20 kilų, nieko nesimato. Kitam žmogui ten jo neliktų. Ką didelė kančia? Daug darbo? Per sunku yra pradėti. Irgi lygiai tas pats, ką aš ten veiksiu, ką aš ten darysiu. Pirma ta mano treniruotė tai buvo žiauri sudėtinga. Aš tiesiog verkiau po jos. Aš galiu tai padaryti dabar. Aš negalėdavau anksčiau net pagalvoti, kad tą padarysiu. Tas kelias niekur nevedė. Iš bareikio išgirdau, kad tu turi dalykus daryti tuos, kuriuos tu filini. Jeigu tu nefilini, nereikia. Geriausias dalykas, kuo galėčiau save motyvuoti, tai yra jausmas, kuriame aš gyvenu dabar. Daug nueita, bet žiūri, daug kelio dar liko. Labą dieną, mergaitės. Labas. Kas gero? Labas. Viskas gerai. Labai malonu, Gabija, kad atvažiavai ir Živilė, ačiū labai, kad suderinai mumis visą, žinai, mūsų šitą vakaronę. Tai Gabija, gal papasakok, ta prasme, aš skaičiu apie tą straipsnį, ta prasme, taip, kaip tu atrodė anksčiau ir taip, kaip tu atrodai dabar, tai atrodo du skirtingi žmonės. Tai kaip čia visas tas procesas įvyko ir kas buvo? Tu nuo 180 kilogramų dabar tavo tikslas yra iki 100 kilogramų, ne? Gal sakyčiau, kad nebeturiu to tikslo skaičiuose daugiau. Mano tikslas kažkaip pasiekti tą būseną, gal daugiau, kur jau pati maloniai jausios ir jausios įvykdžiu savo tikslą. Bet nežinau, man kažkaip visas tas mano projektas, tai gal pačioj pradžioj, tai labai skamba, žinai, 100 kilų numesta. Nu, yra ką veikti. Tai aišku. Tai tiesiog iš to vat, buvo, kad tas tikslas numesti 100 kilogramų skamba, nu nežinau, iš vienos pusės tai ir gazinančiai, ir kaip toks cool iššūkis ir viską, bet trumpai atsakant, tai nebeturiu tikslo skaičiukose, daugiau turiu gal savo pačios įsivaizdavimą, kaip noriu jaustis, kaip noriu atrodyti ir daugiau tiek. Tai jo, tie žmonės skirtingi, bet liūdžiu, kad esu tas pats žmogas. Taip, o jūs buvot pažįstamas prieš tai, prieš visą tavo, sakykime, transformaciją, procesą, jūs pažinojot vieną kitą? Aš žinojau, kad tokia Gabija yra. Pirmą kartą mes susitikom dar prieš pradedant visą šitą kelionę, man atrodo. Wow, tai tu matei ir prieš, ir po realiai. Mes kai dažnai matomės, tai tada tas, pakaitis jis nėra, taip nežinau, būtumėm turbūt metus nesimatę, tai būtų kitaip. Mhm. Jo, bet vienu momentu buvo toksai didesnis, man gal koks šuolis, aš nežinau, bet taip galvoju, o kas čia nutiko, kažkas kitaip. Taip. Ką kiti aplinkiniai sakė, kai va dabar, sakykime, tu sutinki, jie bent atpažįsta tą? Atpažįsta, viskas gerai, atpažįsta. Nu nieko, šiaip turbūt dabartiniai perspektyvai, tai dažniausias komentaras yra, kad o, wow, pusės tavęs nėra. Tai dažniausiai aš šitą taip dar šiek tiek pasijokiu ir sakau, nu dar ne pusės. Žinai, aš kol skaičiau straipsnį, aš galvoju, ble, okei, 180 kilo, aš bandžiau, žinai, primesti, tipo, ką reikštų man, žinai, 180 kilo, tai man reikėtų štangą užsimesti. Ekstra 100 kilo turėčiau tampyti ant savęs. Tai aš galvoju, ble, ir atsikelti, ir judėti, ir vaikščioti, ir vienu žodžiu, nu, gyventi, žinai, su tiek daug ekstra bagažų. Tai aš galvoju, tai vis tiek turėjo kažkiek tenai būti ir daug raumens to, o palyginus su vidutinė, sakykim, moterim, kuri neturi tampyti tiek svorio. Tai ar tu pajauti dabar, kai pradėjai visą, žinai, šitą procesą, tipo, transformuoti, sportuoti ir visą kitą, kad tu iš tikro, nu, turi jėgos? Nu, nežinau, man tai atrodo, kad irgi visai toks natūralus dalykas. Aišku, kad tu turi to didžiulį svorį, kurį visą laiką nešioji, tai aišku, kad turi ir tos jėgos. Tik tai tiek, kad gal nebūtinai jie naudoji, kai esi tam svorį, čia tas yra. Niekada nesijaučiau gležna matrėlė, sakykime, taip dabar ypač ne. Ką reikia valgyti ir ką reikia daryti ir kiek kartų valgyti, kad priaugti iki 180? Ar čia tik genetics, ar čia kažkas kita? Kokias priežastis buvo tavo, kad tu... Nu, čia geras klausimas, šiaip aš ir pati bandau savo atsakyti, nes kažkaip... Neturėjau tokio recepto, žinai, nebuvo mano tikslas toks priaugti tą svorį, tai per daug kaip ir nežiūrėdavai, ką ten darai tikslingai, sakykim.
Bet, nu ką, žinau, tai valgyti realiai, nu viską, kas papuola. Ta prasme, nieko, sąmoningai nieko nežiūrėt, ką dedi į savo kūną. Pagrinde ten valgai vakarais, valgai nesąmonės, pagrinde eina, nu, bevertis maistas, kur neturi jokios... Pavyzdžiui, nu, saldainiai? Ne, šiaip saldainiai, tai niekada nebuvau labai dėlė mėgėjo. Nu, bet tai ten... Čipsiukai? Nu, jo, ten čipsiukai, pizzos, visokie, jo... Ten burgeriai, nu okay, ten, sakykime, jeigu sakau, va, kur ten nesu didelė saldainių mėgėja, bet kepinių mėgėja, tai visą laiką buvau ir esu ir liks. Bandelės, tipo... Jo, jo. Taip, taip. Tipo, viskas, kas turi tešlos, best. Aha. Man ir atrodo, kad čia ir yra būtent tešliniai produktai, kad daugiausiai, nu, kad jos reikia daugiausiai deginti, nu, jeigu valgai būla, kažkaip reikia jaučiu. Kaip tu iš vis žiūrėjai, ta prasme, į maistą, kas geras maistas, kas blogas, ar tu kaip ką tik sakei, kad tau visiškai nerūpėjo, kas geras ar blogas, bet ar tu žinojai, kad, sakykime, kai kurie maistai tave gali įtakoti vienaip ar kitaip? Nu, aišku, kad žinojau. Man atrodo, kad čia, nežinau, turėtum jau gyventi visiškai užsimerkęs ir nieko nesidomėti, neklausyti ir mokyklas nelankyti, kad nežinotum, kas yra ten maistinė vertė. Bet aš per daug, nu, aš taip pagalvojau, sorry, aš pagalvojau. Blėt, aš šalioj, tai nežinau, kas yra maistinė vertė, bet okei, okei. Ne, nu, ta prasme, nu, okei, nu, gal ne, ten ne iki detalių, bet, nu, bet kokiu atveju, tai atsirenki, kad ten, pavyzdžiui, valgyti kažkokį kepsnį yra geriau negu valgyti pizzą vakare. Tai gal iš tos pusės, arba ten geriau valgyti, nežinau, vaisius, o ne saldainių pakelį. Tai sakai, valgy belė ką, okei. Okay. O kaip dažnai ir kokiais laikais? Tai jaučiu dažniausiai vakare tiesiog valgai. Ir tiek. Pavalgai ten kažkur per pietus, vėliau prisivalgai vakare, iš ryto net nevalgai, nes tiesiog nenori. Nu, nežinau, nu, tai gyveni tokiam užburtam rate, žinai, tas valgymas vakare, tai ten ir, nežinau, 11-12 nakties. Bram, aš taip, žinai, aš klausau tas, aš galvoju, blėt, aš dabar tą patį darau. Bet kaip manai, su tavo to valgymo, tuo metu su tavo valgymo dieta, ar tu galėjai nepriaugti svorio? Tai yra, jeigu tu būtum, sakykime, nežinau, deginus ten, bėgiojus, važinėjus su dviračiu, vaikščius, ar kaip tu galvoji? Manau, kad nepriaugti, tai nemanau, kad būtų įmanoma. Vienas dalykas, kad valgydavau aš ten tikrai tą, nu, sakykime, calorie dense maistą, ar ne? Nu, ir dabartiniam savo laikotarpį, kuriam esu dabar, nu, aš kažkaip tai nesu mėgėja ten labai skirstyti maisto į gerą ir blogą. Nu, aš toliau valgau pizzas ir burgerius. Nu, ir man okei, okay, aš kitaip nebūčiau čia, kur esu. Bet svoris krenta. Jo, tai bet... Tai vat kame, kodėl manai, nu, tipo... Aš manau, kad yra du pagrindiniai dalykai. Vienas dalykas yra tai, kad kiekis tiesiog yra kitas. Mažiau valgai? Tiesiog mažesnės porcijos? Jo, šiaip iš vienos pusės taip mažesnės, bet kitas dalykas, kad... Nu, aš vis tiek stengiuosi, kad bent kokių 80% ar ne tos mitybos, ką tu suvartoji per savaitę, kad tai būtų švarus maistas. Dabar tas atsirado, kad žiūriu, ką valgau. Tas tikrai yra, nėra, kad aš ten, nusakydama, kad aš valgau pizzas ar burgerius, tai irgi nenori nueiti tą kraštutinumą, kur sakyti žmonėm, kad nu, čia yra visiškai okei kiekvieną dieną tą valgyti. Nu, gal kažkam yra okei, bet man asmeniškai ne, aš tame negalėčiau eiti toliau, sakykim taip. Bet aišku, kad gal nebūtų tiesiog priaugę tas svoris iki ten to 180, sakykime. Nežinau, jeigu būčiau turėjus tą patį fizinį krūvį didesnį ar panašiai, bet nuoširdžiai galiu pasakyti, kad kai tu esi svoryje, kuris yra 180, tai, nu, negalvoji super pozityviai apie fizinį krūvį kokią, arba ten, kur man čia... Kaip čia dabar aš pavalgysiu? Į kokį čia džymą man čia užšokti, aš nešokis. Na. Negalvoju apie džymą, nes tai atrodo, ką didelė kančia? Daug darbų? Negalvoju apie džymą, nes daug kas atrodė tuo metu. Aš iš vis vengiau žiūrį iš džymo temas ir tik neseniai jį atėjau. Man atrodė, kad teoriškai tipo faina, ten gali keisti save, viską, bet iš kitos pusės tai atrodė, ką aš ten veiksiu. Nu, aš nieko nežinau. Ką daryt, ten nuėt ant to kelio tiesiog valandą eit, tai irgi toks, nu, neįsi. O kitas dalykas, tai šiaip pradžiai tai atrodė, kad žiauri baisu iš vis nuėti į džymą, ką ten žmonės apie mane galvos. Buvo tas momentas, tikrai baisu ateiti į jį, baisu ateiti buvo. Aš bandau jo suprast, man anksčiau kartais būdavo baisu ypač pradžioj, vien dėl šito, ką pirmą pasakėjai, kad nežinojau, ką daryti. Man pasisekė, kad aš į džymą, kai užsirašiau, toks buvo...
prieš 5 metus kažkur ten toks senukas, jisai buvo owneris karočito žymo, jisai buvo ex-bodybuilderis anksčiau. Tai aš kai atėjau ten, žinai, jisai man sako, tipo, ko tu nori, ką žinau. Get bigger, get stronger, žinai. Tai jisai sako, tipo, okei. Nu ir jis mane pasodino, tipo, ant tokios programos standartinės. Monday to Friday, žinai, ten Monday vieną raumenų grupę, Tuesday kitą. Bet jisai vienu žodžiu man viską išaiškino. Kodėl ir kaip naudoti ten tos instrumentus visus, ten, žinai, ganteliai, taip toliau. Esmė, kad man pasisekė, kad tada mane nuo pat pirmos dienos paaiškino man, ką ir kodėl treniruoti ir man to buvo gana. Bet pas mane tikslas buvo kitoks. Pas mane tikslas buvo, va, get bigger, get stronger, taip, aš taip mačiau. Tai kaip manai, kas sunkiau yra, priaugt svorio ar numest? Jeigu žiūrint visiškai iš savo perspektyvos, man tikrai būtų lengviau priaugt kilų negu numest. Okay. Tai, bet, nu vėlgi, nu, aš žinau, kad, pavyzdžiui, yra ten žmonių, kas treglina priaugtą svorio. Nu, vienareikšmiškai, man tikrai yra priaugt lengviau negu numesti svorio. Iš kitos pusės, tai čia ir man to dalykas labai. Tai dabar aš, nu nežinau, aš tiesiog esu savo tokiam ritme, kur aš nesijaučiu daug dirbantį dabartinį perspektyvą, ar ne? Nu, man o anksčiau yra, būtum galvojęs, jeigu tu anksčiau esi grįžtam ten metus su pusę atgal, ar tu būtum dabartinį krūvį, kurį tu turi, sakykim, savaitinę, ne? Nu ir ką valgai. Ar tau dabar, ar tada tau tai būtų atrodė nerealu, tipo, ką tu dabar darai, ar tau tada būtų atrodė realu, bet tu tiesiog nedarei? Tai absoliučiai nerealu. Okay. Man jau vien tas faktas, kad jeigu man ten prieš pusantrų metų būtų pasakę, ką aš, nu, va, po pusantrų taip, metų dabar darysiu, nu, tai nežinau, aš tai būčiau pasijuokus turbūt tam žmogui, jakis, nu, net nesuvoktum to, nesuvoktum savo galimybių šitoj vietoj, kad taip iš vis yra įmanoma. Kai esi tam žiūri dėliam svorį, tai viskas atrodo tokiam apatijos burbule, viskas yra toks neigimas, kad niekas čia nepasikeis, net neverta bandyti, per sunku yra pradėti, per sunku daryti kažką. Tai jeigu būtų pasakę, ką aš dabar veiksiu ir kaip ten leisiu savo laiką, ar kada eisiu į džymą ir ką ten džymę darysiu, tai man būtų buvę juokinga tiesiog, jeigu nu, mažų mažiausiai. Bet nu, dabar tai jau nebeatrodo juokinga, bet vėlgi, nu, tai neateina per dieną, va tas ir yra, kad čia procesas kol kas trunka virš metų, ne, dabar? Jo. Ir man, nu, būna šiaip, pavyzdžiui, dabar irgi žmonės parašo ten, kiek kartų sportuoji per dieną? Nu, 5, blėt, varau. Tai, nu, nežinau, man anksčiau gal sakyčiau net klausimas, kiek kartų per savaitę sportuoji būtų keistas. Nu, matai, kai žmonės mato tokius belikokius rezultatus, tai galvoja gal, kad tu ten iš vis pasidarei crazy woman, ten po 3 kartus į dieną bėgioji, no. Žinai, plaukiai. Gerai, o tai kas vat vyko, kada buvo ta diena, tas momentas, kur tu buvai, kai nusprendėjai, kad visio, vat, darysi šitą visą savo trekking, kas mano aфиgena idėja, nu ir su to maisto prikolas. Šitam biškį, nu, mes daisim iki šito, bet vat kas buvo ta diena, kai tu sakai, visio, blėt, keisius. Nu, tai čia buvo toks kompleksinis dalykas. Šiaip turiu šunį vokiečių aviganį ir tuo metu, kai pradėjau vat, svarstyti, kad reikia keistis ir kad nėra kito pasirinkimo, tai jai tuo metu buvo 6 mėnesiai, buvo super aktyvi. Vienintelis būdas, kaip ją, nežinau, taip atliepti jos poreikius, tai va, būdavo eit pas Živiliai svečius ir suleisti jos šuniuką. Jos mano šuniu, tai best friendai. Žaisdavo. Jo. Kiek po tokį reikia žvėrį ištemti į lauką kartu. Stengiuosi, kad per dieną jinai bent kokias 3 valandas tai turėtų tokio aktyvumo. Nu, tai ryte pusantros, vakare pusantros. Jeigu matau, kad nepavyksta man ten per dieną tiek su ją užsimti, tai tada dažniausiai va, skaminu Živiliai, kad gal galima ateiti svečius pas muką. Tai po 3, tai reiškia po 3 valandas to aktyviai išeini į kiemą, ta prasme, ir vedžioji šunį, ar ten, nu, ta prasme, duodi. Jo, tau yra priežastis išeiti iš namų, ne? Aišku, kad galima būtų, manau, ir trumpiau, bet, nu, nežinau, man tai pačiai faina, man atrodo, kad norisi kuo daugiau skirti į laiko. Straipsnį tu rašėjai dėl šuns, kad, tipo, ale, tu nerekomenduotum šuns vien dėl svorio metimo tikslais? Jo. Taip sakai? Mm. Tai o kodėl ne? Nes aš matau tai kaip vieną iš priežasčių, dėl ko, nu, aš anksčiau negalvojau apie tai, aš kaip persitavo straipsnį, yeah, make sense. Tai kodėl nerekomenduotum? Tai nėra tik tais pavedžiojimas, ta šuo yra, nu, ne tik tavo kažkokiam, sakykim,
va, fizinio krūvio ten atliepimui tavo pačio. Nu, tai vis tiek tu turėjom ir skirti dėmesio ir laiko. Aš tiesiog tai paminėjau dėl to, kad aš labai nenorėčiau, kad žmonės, žinai, susidarytų tokį įspūdį, kad o, jinai tai padarė ir jos receptas yra šuo. Tai ne visai, tai žinai, tiek aš... Bet dalis recepto, da, nu, kaip ingredientas galbūt. Nu, taip, galbūt, dalis recepto, bet tikrai tai yra, nu, ta prasme, nereikia išsigyti šuns tam, kad galėtum tai pradėti. Tai nėra kažkoks, gal sakyčiau, esminis dalykas. Man tai buvo esminis dalykas iš, sakykim, iš jausminės pusės. Kada įvyko ta diena, kai tu vat, nusprendėjai? Tu pasakėjai, kad dėl šuns, ne, kad šuo buvo kaip gal motyvacija, ne, ar kaž pastumėjo. Vien dėl to, nu, kad tu, tipo, pagailo tau, jo, jaučiu, ne? Jos, jo. Jos, jo, tai ir ar tu čia tiesiog, žinai, slowly, žinai, kiekvieną dieną pradėjai po biškį vedžiuot, po to matėjai, kad svoris krenta ir po to kažkaip pasidarėjai kažkokių tikslų, ar čia buvo vieną dieną tu atsėdai ir sakai, visio, dabar varau iki 100, ar, nu, koks ten buvo? Ne, čia daugiau buvo toks, kur atsisėdau ir sakiau, visio, nes aš ją turėjau apie pusę metų, aišku, yra dar tas laikotarpis, žinai, kol pats šiuo mažas, tai ne tiek, jis pats greit pavargsta. Vėliau jis, kuo daugiau auga, tai tuo tiesiog jam reikia daugiau veikti, kad jis ten nenuprotėtų. Pasiekiau tokį tašką, kur matau, kad išeinu ten va pasivaikščiot su ją ir praeini ten kokį pusvalandį ir aš tai noriu suktis namo, nes man jau yra pasiektis kritinis taškas. O ten tas šuo tik dabar pradėjo jau mėgautis ėjimu, jau dabar eis dar 30 kilų. Ir nu, tas yra, kad tu labai jauti, nu, man būdavo gaila, aš apsisuku, nes aš nebegaliu ir aš matau, kad šuns liūdnus akis tiesiog žiūri mane, kad kurią mes sukam link namų. Nu, aš matau, kad jai reikia daugiau, aš daugiau negaliu suteikti, nes tiesiog fiziškai man tai yra per sunku. O tada vėliau dar buvo kompleksinis dalykas, kad kažkada vat, brolis pasiėmė šunį išvest ir vaikščioje ten miške su žmona, rado kačiuką. Ir pasiėmė jį namo, aš atėjau pas juos į svečius, pasižiūrėjau tą katiną, nu atėjo jisai prie manęs, kai jie mane nufotkino. Tai pirma, ta fotkė yra profilį būtent to momento, kai nufotkino mane su to katinu. Ir vėliau persintė ten į šeimos čiatą tą fotkę ir aš tai pasižiūrėjau. Jeiks. Nu vėl, prastai, nu tada kažkaip, tu pamatai, kad tu save... Viduje savo visai kitaip suvokia. Nu, ta prasme, labai prieš daug užmerkia akis. Ir tada va, tas ir sugrojo, kad aš jau nešiojusiu tą mintį, kad aš turiu tą šunį, kuris nori iš manęs daugiau, aš negaliu suteikti, matau, kaip atrodau, nu ir tiesiog reikia kažkur pradėti. Ir nežinau kur, bet tiesiog pradėsiu čia ir dabar ir nuo bet ko, nes reikia daryti tas išvadas. Bet tu irgi, ta prasme, anksčiau buvai atrodė kitaip. Irgi su, nu, to prasme, dabar tu numetų svorio esi ir sportuoji žymiai daugiau. Mano buvo pasiekimas 10 kartų mažesnis negu Gabija. Taip, bet nu vis tiek, to prasme. Jo, buvo irgi. Tai čia ta pati, aš manau, tendencija irgi buvo, kad vakare pavalgyti labai skanu, žinai, į salę eiti nesinori, ką ten irgi lygiai tas pats, ką aš ten veiksiu, ką aš ten darysiu, aš nieko nemoku, aš nieko nežinau, tai... Mano receptas tai buvo, aš tiesiog mėgstu žmonės, tai aš nuėjau grupinės treniruotės. Nu, ten būdavo iš pradžių ten kažkokios, tai kokie nors pilatesai, dar kažkas, toks, kur vidiniai raumenys daugiau dirba. Nu, tada atradau treniruotės, kurios man labai patinka, su daug kardijo. Kai boksas, daugiau tokie elementai eina techniniai ir labai daug kardijo tenai. Tai man tas labai pradėjo patikti ir aš nesiekiau to, kaip to, nu, kad ten reikia numesti ant tą svorį ir panašiai, aš visai normaliai jaučiaus, gal nepatikdavo kažkas, bet labai didelio dėmesio nekreipdavau, bet kažkaip savaime pradėjau keistis ir raumenynas atsirado ir tas svoris truputėlį nukrito, tai max buvo 8 kilai ir aš ten žiauriai džiaugiausi, pamenu. Žiauriai gerai buvo. Tai tu tik tai tokias darai, ar tu eini tenai su svoriais ir su mašinom dirbi? Pernai metais aš buvau susigalvojus, kad noriu nueit pas trenerį dėl nugaros, nu, kad laikysena būtų graži. Tai aš jį pasiėmiau, mes padarėm porą treniruočių, jis man sudarė programą, ką galima būtų daryti. Tai realiai aš į salę ten va, su mašinom ar su svoriais, tai su Gabija einam. Nu ir tada viena kitai. Nu, treneri, ką darom šiandien? Tai jūs kartu sportuojat? Kartu nainam. Aš būna, kad viena nainu, bet būna, kad aš tingiu eiti, bet jinai tada man sako, reikia eiti. Tai dabar jūs dirbat tiesiog dviese, ar dar ir treneriukas? Dviese.
Nes irgi straipsnį minėjai, kad kai jau pradėjai sportuoti, kad į džymą būtent to neįti, tai tada su treneriu pradėjai. Nu, kad esi su treneriu dirbus. Ir kad tau padėjo kitaip iški pažiūrėti į sportą. Jo, iš tos pusės, tai mano treneris man yra sudaręs sporto programą, kurią aš vadovaujuosi. Tai, iki šiol? Jo. Ir turėjau vieną, kurią buvo sudaręs tam sportavimui namuose. Ir vėliau, kai jau perėjau džymą, tai tada pakeitė programą ir pritaikė džymą. Ką būtent sportuodavai namie, nes čia dar vis tiek jaučiu buvo pirmi mėnesiai, ne, tavo kelionė, sakykim, tai ką tu būtent darai namie? Viso kūno treniruotis, pas mane, pavyzdžiui, nėra ten tų splitų, rankom, kojom. O kokie pratimai, taip gali gal pamėtyti, gal burpees, ar tenai pritupimai? Atsilenkimai. Buvo ir atsilenkimų, ir pritupimų, įtupstų, žiauri straglinus iš to. Va čia galbūt yra geras visai dalykas, nes tam pradėjimui sportuoti namuose su ta programa, realiai viskas, ko reikėjo, tai yra dviejų hantelių, kurie yra išmontuojami po 10 kilų. Mm-hmm. Ir tada tu tiesiog... Čia tu padarai tą investmentą, ne? Jo, aš žinok. Čia jau galvoju, pizdės, blėt, džymą neturėsiu. jo, tai ir turėjau, ne, buvo geras home gym, jo. Jo, tai tikrai daug nereikia tai pradžiai, nu... Galim ir be šitų, žinai, ir be gantelių, vien tai su svoriu ten galim. Taip. Mm-hmm, mm-hmm. Tai va šitaip, tai nežinau, vat visas mano equipmentas, ką aš turėjau, tai buvo kilimėlis ir tie hanteliukai, ir tada su jais ten dirbau, tai šitaip. Nu ir ta prasme, visi pratimai, kurie yra be jų, sakykime. Čia kažkur tuo metu ir buvo, ne, kad tu sugalvoji visą progresą sekti per Instagramą, iš pradžių privačiai, ne, savo. Jo. Kad ir kokiais tikslais tu visą šitą padarėjai, ir iš kur idėja buvo visą šitą reikalą, nes aš galvoju, kad tai, nu, visai nice. Ačiū. Šiaip kilo tai ta mintis, gal tokiam, sakyčiau, pirmam daugiau kritiniam laikotarpį, kai pradėjau visą šitą kelią savo, nes pajaučiau, kad nematau jokių rezultatų. Nu, ta prasme, va, pavyzdžiui, numečiau 20 kilų, kitam žmogui ten jo neliktų tiesiog. Aš numečiau 20 kilų, nieko nesimato. A, ne? Nu, ta prasme, ir toksai, kur, nu, nežinau, svyra rankos kartais, žinai, ir atrodo, kad kai bandai pamatuoti tai skaičiais, tai wow, cool, labai gerai. Bet tada pasižiūri ir tu nematai jokio pokyčio. Ir kažkaip tada pagalvau, kad, nu, okay, man darosi sunku, man reikia kažkokio tai savo pačiai trekinimo, kad aš matyčiau, kaip keičiasi tas pats mano svoris, kaip keičiuosi aš pati, ir kad taip pat nieko neprarandu, ten ir skaniai valgau. Tai čia toks konceptas, kurį savo pati susigalvojau, ir tiek, tai trys kriterijai, pagal kuriuos, sakykime, tuo metu labiausiai vadovausi, kad nieko neprarandu iš maisto, nes dar viską neįvalgau, iš svorio pusės įsikeičiasi, aš irgi keičiuosi ir panašiai. Tai gal šitai buvo ir pradėjau tą paskirą taip visiškai savo privačiai ir tada tiesiog taip ir trekindavau, savo žiūrėdavau ir kažkada man atrodė labai baisu, kai ten, nežinau, jau pirmus žmonės įsileidau į tą paskirą, jinai, nu, buvo dar vis privati, bet būdavo, aišku, va, tokių žmonių, ypač iš artimesnio rato, kur, va, klausė ten, kaip sekasi, ten su visa ta sveika gyvensina, visa kita, ir tada kažkaip priejau tą tašką, kur atrodė, kad, nu, gal man būtų jau pakankamai paprasta pasidalinti tuo, ir tada tiesiog sekasi gerai, šiaip jeigu įdomu, tai va turiu šitą akauntą, gali pasižiūrėti, nu, ten update nuo šį. Kada tu nusprendėjai paviešinti visą šitą reikalą? Nes iš pradžių tu darai private, ne, tada su aplinkiniais pasitarai, nu, parodai savo progresą, visą kitą. Ir kada tu nusprendėjai padaryti viešai? Aš buvau kaip tik metus laiko jau režime su asmeniniu treneriu. Tai va aš nusinčiau ten po metų tą jau vėl update, ten kaip čia sekasi, parašiau savo šiaip refleksiją, ten padėkojau už tuos pirmus metus ir kad man žiauriai patinka ir visa kita. Paklausė, kad dar neprieštaraučiau, jeigu jisai pasidalintų šiaip mano rezultatais, kad nu nesižiauriai gerai. Čia tas Paulius, kur minėjai? Jo, o Paulius Ratkevičius. O kokio mes čia galėsim, gal iššoks foto. Paulius Ratkevičius, visiems rekomenduoju. Nu, jo. Man pačiai ta paskira yra tai, ko trūko, gal man pačioj pradžioj. Nes man yra pakankamai dar sunku dalintis, bet man pačioj pradžioj gal trūko tokio, nu nežinau, vat kažkok, į ką aš galėčiau pasižiūrėti, kas yra procese. Nes yra daug istorijų, kur žmonės jau yra pasiekę savo tikslą. Ir gal ko man pačiai trūko, tai kažko, į ką aš galėčiau pasižiūrėti, kas dar nėra pasiekę, žinai, to galutinio savo taško. Nes
kiek aš bent jau žiūrėdavau į tos žmonės, man atrodydavo, nu jo, žiauri cool, įkvepia, motyvuoja, faina, bet tavo darbas baigtas yra ir mano darbas prieš akis. Kartais net būna skaudu, žinai, kai žiūri ir tada matai, kaip ten, vat, nuo 200 kilų iki ten šiam. Ir jau, vat, ten dalinasi tom gražiom nuotraukom, visa kita, ten super bodies. Ir, nu, sunku tiesiog relatinti. Aš dabar suprantu, kodėl yra mažai žmonių, kurie dalinasi pačiam procese. Jo, dėl to, kad tai yra žiauri sunku. Aš bandau šiek tiek lipti iš to savo komforto zonos ir šiuo metu labai irgi bandau įsivertinti, kur man yra ten tokia iššūkio zona, kurioje aš galiu, vat, pavyzdžiui, ateiti pas tave pasišnekėti, ar ne? Ir kur man yra panikos zona, kur, nu, ta prasme, va, pavyzdžiui, kur jeigu aš kažką padaryčiau ten dar kitaip, tai man, nu, nežinau, tada aš jau rizikuočiau, kad gal, pavyzdžiui, aš ten iš vis, nežinau, vėl ten užsiprivatinsiu tą savo akauntą ir panašiai, nes mano tikslas šiai dienai tikrai nėra viešumas. Nu, ta prasme, mano tikslas yra turinys. Kad žmogus, kuris, nežinau, gal ieško to įkvėpimo, ieško to žmogaus procese, į ką galėtų pasižiūrėti ar panašiai, tai kad, nu, jisai tokį turėtų. Man atrodo, kad tu žiauriai gerai, kad nusprendi išeiti dabar anksčiau, tipo, pasiekto rezultato, žinai, kol tu procese esi. Ir kas fainiai bus toliau sekti tavo progresą visiems, kas bus aplinkui, žinai. Ta prasme, progresas, manau, motyvuoja, bent jau mane, tai tikrai. Ir manau, daugelis žmonių. O ypač, jeigu tu gali viską viešai, nu, pasišnekėti, parodyti fotkes ir dar kaip ir sakai, daryti tai ne po, sakykime, 5 metų va išlysti ir papasakoti, kad, žinai, kad va, ką padariau. Buvo, aš net dabar negaliu sugalvoti kažkokio negatyvumo. Kažkas buvo nepatenkintas. Šitas varbė tai gerai. Tokiais rezultatais. Baik. Jo, baik. Stop. Tai nėra gerai. Taip. Nu, žinai, buvo kažko va tokio, ar tik tai pozitiv komentarai ir feedback? Kol kas tai kaip ir viskas pozitiv. Nu, ta prasme, viskas ok, nežinau. Ypač jeigu išnekant apie ten artimą ratą, draugus ir panašiai, tai tikrai ten viskas... Viskas nice. Čia šiaip turėjau vieną tokią situaciją, kur grįžom kaip tik su Živile iš Dymo. Mes rankas darėm prieš tai. Ir kitą dieną sutikau mamą, sakau, pažiūrėk, kokie mano guns. Nu, jau gali taip sakyti, jau gali. Ir ką, mama įvertina? Jo, ir mama, sakau, da, nu, blėt, kokie guns pasnūkai. Sako, gal jau užtenk. jo, gal stop. Nu, taip pasiekiant, aišku, bet, nu, sakau, čia vėlgi, man juokinga šnekėti visai apie šitus dalykus, nes vėlgi dar daug nueita, bet žiūri, daug kelio dar liko, tai, tai tas yra. Bet tikrai ne kažkokio iš komentarų, kad prašau baigti šitą tai, ką tu darai, tai ne, aišku, keista, bet nesusilauk. Jo. O tai be abejo, sakau, tavo tikslas, pirminis tikslas buvo būtent kilogramus, pasiekti tam tikrą ribą kilogramų, čia ir yra tavo tikslas iki šiol. Nu, mano tikslas buvo pirminis tas numes 100 kilų. 100, ne? Jo, 100 kilų. Numes 100 kilų. Jo. Nes, jo, man atrodė, kad, nu, va, čia yra toks, kur... Ok, jau bus. Tai šitai... Aš išnykčiau. Jeigu numešiu 100 kilų į minusą. Manau, wow. Kad nemažai kas išnykčiau. Taip. Tai va, tai jo, mano tikslas tas pradinis, tai buvo numešiu 100 kilų. Nu, sakykim, tas, nu, ilgalaikis, ar ne? Mm-hmm. Tai šitaip, bet aišku, kad jisai ten pačioje pradžioje turėjo daug ten mini tikslų, kur ten, pavyzdžiui, ten tik pradėjo va sausį ir ten... Iki Velykų 20 kilų, pažiūrėjau, mes. Tai buvo to tokio. Dabar aš jau kažkaip savo nebesikeliu. To, nu, bet vėlgi, kur minėjau pradžioj, kad aš kažkaip jau pastaruoju metu tiesiog atsiriboju nuo tų skaičių. Aš juos trekinu dėl to, kad aš jau įpratau tai daryti, man yra patogu, vieną kartą per savaitę pasisveriu, pasižiūriu, kas ten keičiasi, panašiai. Bet nebėra to tokio, tikrai negaliu pasakyti, kad turiu kažkokį, kad ten... Va, kad ten man reikia sverti 7-5. Nu, aš nežinau, kaip aš atrodysiu prie 7-5. Gal net nepatiks. Jo, ir nežinau, kaip aš jausiu. Tai pasižiūrėsiu, nu, kai pasieksiu tą 100 kilų tikslą, tai žiūrėsiu, koks kitas. Bet žinai, kas fainiai girdėjo dabar tai, kad tu turi tą pasitikėjimą savim, kad tu gali kontroliuoti svorį. Aš tai bent jau jaučiu, kad tu liktais, nu, supranti, kaip dabar, kaip gali važinėti, žinai, į viršų, į apačią. Žinai, abiem atvejais reikia laiko. Nu, tai ir, nu, gerų arba blogų sprendimų. Pas mane patį, aš ką žinau, kai sportuoju, tai aš kartais traukiu visokių motyvacijų iš galvos, kartais mane motyvuoja vienas dalykas pakelt, žinai, šikną ir nuėti, kartais kits dalykas.
Tai vat pas tai, nu, vienas buvo pagrindinė motyvacija, aš supratau, kad dėl šuns, visa kita, ir tu pamatėjai savo foto, nepatiko, kaip atrodėjai, bla, bla, ir tada nusprendėjai, svarbi diena ir svarbus įvykis, bet pats sunkumas tai daryti kasdieną, ne, nu, ar disciplinuotai, consistently, nuosekliai. Kas tiesiog motyvuoja nesustot, kas motyvuoja, žinai, kasdien? Aš, nu, taip galiu pamest, gal, žinai, draugės visą kitą, kad draugė paskambino, varom į džymą. Anksčiau jaučiu, taip nebūdavo, ne, kad to paskambino, varom į džymą. Jo, galiu pripažinti, kad retas, kuris man siūlydavo varyti į džymą, tiesiog. Tai pasikeitė visas lifestyle, be abejo, ne? Jo, pasikeitė, tai pakankamai kardinaliai, o kas dabar taip motyvuoja? Nežinau, pirmas dalykas, tai aišku, kad jau nuėtas kelias motyvuoja gal labiausiai. Supranti, kiek jau esi savęs investavęs ir kiek esi pasiekęs, tai nori eiti toliau, nu, nes faina, ta kelionė yra žiauri faina. Tai tas yra tada kitas dalykas, kad nu, aš enjoy nu max tai, ką aš darau. Man labai patinka. Man patinka ir tas, ir džyme judėti, ir visur judėti. Gal tas vat yra, kad šiaip dabartinė, vat, sakyčiau, pagrindinė motyvacija dabartiniu laikotarpiu, tai yra, kad būtent kai tu pajauti, ką tu jau gali padaryti. Nu va, tie patys YouTube's, tai mano minėti. Tai irgi buvo, kad Živilė ten va savo programui daro YouTube's, aš savo programui esu juos pakeitus ten kitais pratimais, nes man tiesiog yra, nu, per sunku. Ir, nu, dabar, pavyzdžiui, mes atvarom į džymą ir, nu, mes darom ten tos pačius YouTube's ir panašiai, ir ten siuntinėjomės TikTok'o video ten, kaip kokią reikia techniką pasirinkti šį kartą. Kokią geresnį techniką, jo. Ir tas yra, nu, tavrasme, dėl to, kad tu, nu, nežinau, mane, pavyzdžiui, motyvuoja tas faktas, kad aš galiu tai padaryti dabar, ko aš negalėdavau anksčiau net pagalvoti, kad tą padarysiu, tai tas yra dar... Daugiau tiesiog galimybė, ne? Jo, jo. Ir mažiau, nes, nu, kas skamba, kad anksčiau tiesiog tu buvai limituota daug, kad tiesiog daryti. Tiesiog negalėjai pasakyti, ten, jo, varom, žinai, tą darom ar tą darom. Aš įsivaizduoju, buvo sunku gal net į Rainę ir kėdutę išsiesti. Nu, dažnai nesėsdavo aš tą kėdutę, bet jo, nu, ta prasme, jo. Tai irgi yra vienas iš, nu, nu daug tokių dalykų, kur yra labai daug, kur tu esi apribuotas, pačio savęs realiai, nu, nes kas, nu, ta prasme, pats tai pasidarėjai, žinai, nėra, kad, pavyzdžiui, aš galėčiau kaltinti kažką šitoj vietoj, nu, nieks ten man negrūdo per prievartą maistą. Tai sunku rūbus buvo, aišku, pirti, ne? Jo, jo, nu, ta prasme, daug, nu, daug dalykų, tai visur tas į limitį. Kartais nesigalvoju apie rūbų pirkimą, kad nėra rūbų tavo. Faina, kad aš turiu tą opciją, žinai, kad aš dabar įvertinu, kad aš jeigu nuėčiau, aš raščiau savo kažką. Aš tai kažkada ir galvojau, kad, nu, vat, pavyzdžiui, ten visi tie, ten plus dydžių, ten visos tos skyriai, ne, parduotuvėse. Ir man būdavo visai, kad tokie dvilypiai jausmai, kad iš vienos pusės, tai kodėl jų tiek mažai yra, nu, ta prasme... Race. Jo, aš tiesiog, kodėl tai yra, nu, nelygybė. Tai yra nelygybė, reikia tiesiog, nu... Equal rights. Exactly. Tai vienas dalykas. Iš kitos pusės, pavyzdžiui, aš ne tik dabar, aš ir anksčiau apie tai galvojau, kad, nu, okay, bet iš kitos pusės tai gal ir gerai, kad jų tiek nėra, nes kai kam, pavyzdžiui, yra tas rūbas motyvacija, žinai, kažkam tikrai yra rūbas motyvacija. Tipo, kad užsimest noriu mažesnių dydžiai? Jo, nu, pavyzdžiui, kad, nu, nežinau, ten kažkas pamatys, kad ten, va, jau ten nebetelpi savo rūbų, žinai, ir tada tau reikėtų ten eiti ieškoti didesnių dydžių ir, nu, jų tiesiog nėra taip paprasta rasti. O buvo kažkas iš aplinkinių, kas tau jau tada red flagino ir sakydavo, nu, ble, nu, tipo, mes mylim tai labai, žinai, visą kitą, bet man rodos jau reikia, žinai, degin, nu, į apčią važiuoti. Aš tai šiaip manau, kad iš tokios situacijos tai nelabai kas kitas tave gali iškrapštyti, negu, nu, tik tais pats. Bet būdavo, aišku, būdavo, kad pasako, ypač ten artimoje aplinkoje, šeimoje, nu, tai tikrai taip, bet... Bet kadangi myli ir to pačiu nenori išžeisti visą kitą. Bet vien dėl, nu, aišku, dabar va, kaip ir sakė, informacijos pakankamai daug. Liktais, žinai, viršsvoris yra siejamas, nu, su sveikata, ta prasme, nu, daug viršsvorio gali būti potencialiai problemų. Jei nesuper anksti, tai tikrai kažkurio metu, žinai, tai vien iš sveikatos pusės, žinai, man atrodo. Taip. Tai kaip manai, jeigu tu, sakykim, su save sutiktum prieš metus su pusę dabar, kaip tu save papūšintum? Ar tu būtum griežtai ant savęs, ar tu kažkaip, nežinau, iš ramiai išaiškintum, žinai, step by step, kad va, taip va galim, nu, vien žodžiu, kaip tu savim šnekėtum? Čia geras klausimas, šiaip manau, kad aš dar nesu pasiekus atsakymą, ką aš savo sakyčiau, aš esu, kartais man pačiai yra įdomu, ką aš savo tada pasakiau, kad iš tikrųjų pradėt, nes sunkesnė diena, tai iešku pati to žodžio, bet kartais ir nerandu. Bet,
Nežinau, šiaip nežinau tikrai, ką pasakyčiau. Nežinau, nei ar sakyčiau griežtai ar negriežtai. Turbūt geriausias dalykas, ką galėčiau padaryti, yra nu, parodyti kaip nors tą patį skirtumą. Nu, ta prasme, nežinau, geriausias dalykas, kuo galėčiau save motyvuoti, tai yra jausmas, kuriame aš gyvenu dabar ir kuriame gyvenau tada. Tai yra pagrindiniai tokie dalykai. O šiaip tai, nu, pradėkim nuo to, kad aš nežinau, ar jeigu aš nieko būčiau nekeitus, ar aš iš vis turėčiau tą hipotetinę galimybę po tų 1,5 metų save sutikti. Nu, nes ta prasme, aš tai manau, kad tas kelias niekur nevedė. Ir ten galėjo greitai baigtis viskas. Nu, kad ir ten neturėjau kažkokių sveikatos problemų, niekas man ten negali garantuoti, kad aš užmigsiu ir neatsikelsiu dėl to, kad ten vat, net laikė, pavyzdžiui, širdis. Sakykim taip. O tu apie tai galvoji? Jo, anksčiau galvodavau, bet gal kaip ir minėjau, kad buvo tas laikotarpis, kai nu, tu esi prieš labai daug ką užsimerkęs ir ypač va, prieš tokius dalykus. Ir kažkaip, kai pagalvoji apie tai, tai tada toks, nu, ta prasme, tas gyvenimas neturi tokios kokybės, kad man iš tiesų tai, sakykim, būtų, nu, nežinau, kažkoks, nu, va, kad, net baisu sakyti šiaip dabar, nu, pirmą kartą, bet mąstant, kad, nu, iš tikrųjų, ta prasme, tuo metu tokia mintis net nebūtų kėlus labai didelio, nu, streso, ne, nu, nėra didelės parkis, nėra tokia gera mano gyvenimo kokybė, kad man čia būtų super, nežinau, super blogai, jeigu ten, va, jisai naktį ir baigsis. Tai dabar tai man būtų tai va tu sakai jausmas labiausiai skiriasi, ne? Būtent jausmas, būtent dėl jo tu užsivedus dabar esi ir toliau, ne? Nes tu galvoji, kad toliau bus dar geresnis jausmas. Tai maks. Taip. Tai o kom pasikyt, nu, iš jausmų pusės, ale? Tai čia tiesiog laimingesnė kiekvieną dieną, ar kas pasikeitė? Daug dalykų keičiasi, nu, tiesiog atsikeli ryte ir tau faina, nes tu žinai, kokia tavęs diena laukia, kad va, tu ten varysi į mišką, vėliau ten padirbsi, greit baigsis darbas, varysi į džymą, varysi dar kažkur, arba ten kažką susigalvosi, nu, iš vis atsiranda kažkokios veiklos. Nu, anksčiau tu atsikeli ir ta diena tokia lėta, nieks joje per daug nevyksta, ką tu ten veiki, tai va, pagrinde padirbi, valgai, žiūri kokį filmą, serialą, kažką, nu, ir tiesiog tokioj sėdimoj, gulimoj pozicijoj pagrindę leidį laiką, tai, nu ką, žinau, net neturi galimybės, kur pasimėgauti gyvenimu, dabar tai, nu, visiškai kitas, nežinau. Pas tai yra baimė kažkokia grįžti atgal ir taip toliau, realiai fobija ir baimė, kurią tu sieji su, vat, žinai, gyvenimu prieš tai, ar ne? Gal baimės ar fobijos, tai negalėčiau pasakyti, kad turiu, bet šiai dienai tai tiesiog vien iš to, kad man per daug patinka tame, kur aš esu. Nu, man per daug patinka tas kelias, kurį aš dabar esu pasirinkus. Aš nematau varianto jo numest, gal sakykim taip. Tai ir aš žinau, ką reiškia būti ten, kur aš buvau, ir aš į ten negrįžčiau. Nu, ta prasme, gal šitas yra toks momentėlis, dėl kurio fobijos pačios aš neturiu. Bet aš ją turėjau prieš tai. Aš turėjau pačioj pradžioj, man atrodė, kad aš tiesiog ir laukiau, kada baigsis ta valia, ta motyvacija, tas noras čia kažką daryti ir tiesiog va, sėdė, laukia, žiūri ir galvoji, nu, dar gal dieną ištempsiu, dar gal vieną dieną ir panašiai. Tai jo, taip ir būna kartais, per tas dienas ištempi kai kurias, o po to kitas dienas viskas easy būna. Jo, tai netgi jeigu, pavyzdžiui, tose vietose, kurios ten tam akaunte yra raudonas, tai, nu, tai nebūtinai reiškia, kad, nežinau, kad aš čia dabar viskas, va, ties šita vieta ir baigsiu, nes man nebepasisekė. Tai šitai, bet, nu, nežinau, šiai dienai aš tos baimės neturiu, nes, sakau, man tiesiog, aš tikrai tvirtai jaučiuosi tame, ką darau ir man tai patinka. Jeigu kažkas pasikeistų, galbūt ateitų tą baimę, bet dabar tokios neturiu, bet tikrai pradžiai turėjau ir turėjau nemažai. Tai neseniai esu atėjusi į tą laiką, nu, į tokį būseną, kad ramybė? Jo, kad nėra tos baimės kažkokios. O kaip reikalai buvo su alkoholiu ir taip toliau? Nes alkoholis, žinai, alkoholis irgi, tipo, jeigu ten biški, tai bet jeigu daug, tai ten tiesiog daug kalorijų. Čia būtent iš tos pusės. Jo. Aš niekada nebuvau tas gal social drinkeris.
Ir net ir su draugais ten, dabar tai aš nevartoju alkoholio, tai, tai tiesiog, bet anksčiau tikrai neturėjau tokio, nu, kad čia negaliu vartoti. Net kadangi aš nebuvau tas social drinkeris dėl labai paprastų priežasčių ir už tai aš su dėkinga savo skonio receptoriams, sakyčiau, nes man tiesiog nepatinka skonis, ten lengva alkoholio, sakykime. Alus man neskanu, ten vienas man neskanu, sidras man neskanu, dažniausiai tai, nu, tiesiog nebūdavo tokio vat, lengvo gėrimo, kur tu sėdėtum, nežinau, barė su draugais ir ten sipintum, o kiekvieną kartą kažkaip kokteilio kokią neims ir šot, tai, tai nebūdavo tas gal, kur taip daily drinkintų, ar ne, bet aš tada visą laiką turėdavau tokį mindsetą, kad jau kai aš geriu, tai aš geriu normaliai. Okay. Dabar prasme, jo, tai tada būdavo, kad... Bet gal reikėjo biš daugiau, nes... aš manau. Tai tas yra, kad jo, tai kai aš vartodavau alkoholį, tai aš tada gerdavau ir gerdavau retai, bet ten stipriai. Nu, pavyzdžiui, bet tas retai tai būdavo kokiam progam, ten per kokius gimtadienius, festivalius, dar kažką, tai jo, ten, bet irgi būdavo, kad nu, 10 dienų per metus aš vartodavau tą alkoholį. Nu, sakykim, tai taip. Nebuvo problema, jo, ne? Ir nebuvo priežastis ekstra kalorijų. Ne, man niekada tai kažkaip nebuvo vat, iš tos pusės, dabar tai tiesiog iš tokio, kad ir aš net ir prieš svorį metant, iš tikrųjų, to alkoholio jau buvau praktiškai atsisakius, nes man tiesiog buvo tas, kad aš jį vartoju, ten buvo tik progam, tai iš principo man tikrai to reikia. Jeigu man patiktų alus, tai aš tikrai jo išgerčiu. Man tiesiog nepatinka. Kaip tau buvo matyti draugės progresą? Nu, ofigienai jaučiu, nes pas tai tokių problemų nebuvo, kad tau reikėjo ten 100 kilų sudeginti. Tai matant, žinai, draugės, nu, progresą tave džiugino, ar tave pačią motyvavo kažkaip? Aš kažkada atsimenu, turėjau tokių minčių, galvodavau, kad galbūt, nu va, kai mes susipažinom, sakau, galbūt Gabija norėtų pasikeisti. Ir tai jai būtų padaryti labai lengva, man būtų sunkiau numesti 5 kilus negu jai. Nu, čia faktas. Ne? Aš apie tai vis pagalvodau, bet aš visada prieidavau prie to taško, aš manau, kad jinai pati turi norėti. Kad aš noriu, arba kad jos ten tėvai, aplinkiniai ar kiti draugai nori, tai čia nieko to nepakeis. Bet kaip ir minėjau, vienu momentu, kai aš jau pastebėjau, ir man atrodo, dar to ir Instagramo nieko nebuvo, kad piški Gabija kažkaip čia kitaip atrodo. Ir tada jau ir Instagramas atsirado, tada jau prasidėjo mintis, gal reikia į pabiškį viešą daryti, čia gal į salę nueiti, gal tą. Nu ir man labai smagu, nes aš pirmą kartą sutikau žmogų, turiu draugą, su kuriuo aš galiu į salę vaikščyti kartu. Nu ir man pačiai yra labai smagu ir kaip ir naiminėjo, kad dabar gali padaryti dalykus, kurių, pavyzdžiui, negalėjo anksčiau. Tai aš niekada, pavyzdžiui, šitą temą ten nelysdavau, jos nekapstydavau, nes, nu, aš manau, kiek jinai nori pati, tiek jinai apie tai ir kalba, nu, nes vis tiek čia yra asmeninis toksai labai dalykas. Bet jinai vieną kartą pasidalino, sako, nu, darėm jau tempimus, sako, žinok, aš anksčiau šito negalėjau padaryti, sako, aš nepasiektau savo kojos sulenktos. Aš taip galvoju, jo, ant kiek turėjo būti sunku, ir ant kiek dabar yra faina, ir man faina. Nu, man vat atsintė, pačioj toj pradžioj, man atsintė tą, nu, programą sudarytą sportį namuose. Ir aš kaip pirmą kartą pabandžiau sportuoti, aš pusės nieko negalėjau padaryti. Nu, ta prasme, ir ten net ne iš pritimo, aš net tempimų ten negaliu padaryti, nes, nu va, tiesiog, nu, pavyzdžiui, tu fiziškai ten nepasiekti, tiesiog, dar kažką. Taip, aš suprantu. Ir, nu, žiauriai prastai, tai man, pavyzdžiui, tas pirma ta mano treniruotė, tai buvo žiauriai sudėtinga, aš ten, nu, aš tiesiog verkiau po jos, nes aš galvau, kad, wow, nu, čia yra tiesiog dar vienas įrodymas man pačiai, kur nu, kaip pasiekti tokį lygį, nu, tikrai, nu, ta prasme, šakis. Šitoj vietoje aš ir tuo metu jaučiau, kad tai yra toks taškas, kuriame aš turiu rinktis. Nu, ta prasme, kad arba aš lipu per save ir aš darau tos dalykus ir judu link to, kad aš galėčiau tai padaryti. Nu, arba aš tiesiog priemu kaip, va, pralaimėjimą, dar viena nesėkmė ir, va, aš esu ir tiesiog nieko čia nebus. Tu taip dažnai savo sakydavai? Kad aš tokia esu, kad žinai, čia niek nepakeisiu, jau mėginau 100 kartų, bet neveikia. Nu, čia toks dvilypis dalykas, nes vietomis tai aš galvodavau tiesiog, kad, nu va, kai man reikės pakankamai, tai aš viską padarysiu. Iš kitos pusės tada būdavo toks, kad, nu, okay, bet šiaip teoriškai, jeigu žiūrėt, tai tas, kai reikės, tai aš net nelabai žinau, nuo ko pradėt, ką daryt ir panašiai. Tai, jo, tai, bet šiaip dar tęsiant tą temą, tai va sakau, nu, ta pirma treniruotė buvo tokia, kur,
kur, nu, tiesiog, nu, nežinau, visaip, tiek fiziškai, tiek emociškai ten mane išprievartavus atrodo buvo, bet dabar, pavyzdžiui, kai pasižiūri, nu, vat, kai ir su Živile nueinam į tą patį gymą ir ten darom tos pačius pratimus ir ten su tais pačiais svaris ir panašiai, ir, nu, nežinau, man tai būna toks, nu, žiauriai, kol skirtumas jis yra didžiulis, ir jisai didžiausias tai yra tikrai iš tos pusės, kad kiek tu pats padarėjai, kiek tu pats, nu, ta prasme, nieks už tave to nepadarė, tai tas yra žiauriai faino ir kažkaip ir motyvuoja ir viską ir jo. Tai o kaip dabar, dėl sekėjų, aš nežiūrėjau, kiek ten tų sekėjų, bet, nu, bet koks ten tas skaičius bebūtų, tau dabar straipsniukas išėjo pakankamai daug tenai, veiksmo atenčiam buvo. Ką tau žmonės rašo? Ir aplamai, ar pradėjo rašyti? Jo, rašo. Pagrindinė rašo, kokia aš esu šaunuolė. Ačiū visi. Gerai, gerai, jo. Jo, tai... Komplimenčiukai. Būna ten, kad ir paklausė kažko, tai... atsakau, šiaip man keista atsakinėti klausimus, nes aš tikrai nesijaučiu kažkokia ekspertė ir specialistė. Aš einu keliu, kurį yra man nutiesęs kitas žmogus, ir tiesiog man, va, mano toks yra požiūris, kad aš tiesiog einu to keliu, kur man yra nutiestas ir tiek. Labai dažnas klausimas yra, kiek sportuoji, nu, dabar smė, apie sportą, ten kiek reikia panašiai. Tu be sporto vis tiek gali išgyventi. Jo. Be narkotikų tu gali išgyventi, be nikotino tu gali išgyventi, be maisto tu negali išgyventi. Jo. Tai tu turi valgyti. Kas manai turėjo kas turi didesnę įtaką tavo svorio kritimui? Maistas, kurį valgai, ir viskas susijęs su maistu, ar būtent sports? Tai mityba, manau, kad vienareikšmiškai čia. Mityba, ne? Jo, jo, nu, ta prasme, tai vėlgi, nu, nežinau, tai pasižiūrėt galima ten įvairių tų istorijų. Aš manau, kad yra pilna žmonių, kurie ir ten iš vis be sporto pasiekė tokių, vat, ar ten ir didesnių rezultatų, bet tai nežinau, aš tai manau, kad sportas yra tiesiog šalia viso to, bet pagrindas vis tiek yra mityba. Tai gali papasakot, kaip, ką dabar valgai, kiekius pasakyti, ta prasme, kas pasikeitė dietoje, aš man tas įdomu. Pirmas dalykas, tai pradėjau, nu, skaičiuoti, kiek ko valgau. Nu, tai skaičiuoji. Jo, jo. Nu, tas skaičiavimas, nu, kaip pasakyt, gal pati pradžia, va, ten, kur tą pačią man ten ir mitybos programų sudarė, ir ten, žinai, surašyta ten tie gramų to. Biški sunkiai atrodo. Tai, man tai, pavyzdžiui, buvo žiauriai patogu. Tai dėl to, kad aš jaučiausi, kad aš nežinau. Nu, dažnai, aš nežinau, ir man yra... Aiškiai pasakyta, jo, kiek reikia. Jo, man yra aiškiai pasakyta, kiek reikia, ir, ta prasme, ir va šitą aš darysiu. Ir tada ir būdavo toks, kur pirmai tai ten net obsesinis su tais gramų. Ten, kad lygiai ten nupjauni dalį kažko, ten panašiai. Iš kur informacija irgi traukė, apart savo personal trainerio, kuris to parašė programą, ar viską darai pagal jį ir konsultavais tik su jo, nu ir ten biškis, sakykime, su Živile, su aplinkiniais, ar internete krapšteis pat ir ieškoji atsakymų? Pagrindė tai šiaip konsultuodavausi su Paulium. Aš internete radau, nu, randu vienu klausimu 30 skirtingų atsakymų, ką daryti. Ir tada toks, kur, nu, blemba, aš klausiu dėl to, kad aš nežinau, ir man reikia tiesiog vienos nuomonės, ir aš suprantu, kad visi tie 30 kelių yra ok, bet aš nežinau, ar mano keliai, ten, pavyzdžiui, tas yra ok ar ne ok. Ar tu rekomenduotum kažkas dabar, sakykime, jeigu kažkas klausys, kas nori numesti daug kilogramų, rasti personal trainerį ir kad jis viską sustatytų, ar ką, pradžioj? Toks kelias, koks atrodo žmogui, tam žmogui teisingas, tai tuo jis ir turėtų eit. Nu, pavyzdžiui, man pasiteisino šitas dalykas. Aš suprantu, kad kitam gali atrodyti tai, ką aš darau, absoliuti nesąmonė. Ir kad, nu, nežinau, ten pavyzdžiui, kad the way to go is keto. Nu, man, pavyzdžiui, tai neveikia. Tai aš negalėčiau to rekomenduoti. Bet tai, kas veikia man, gal nebūtinai veiks kitam. Aš savo kelią rekomenduoju, nes man tai tinka, patinka ir yra super paprasta. Viskas atsiriame tiesiog į pagrindinį dalyką, nu, tu gali turėti 50 trenerių. Bet ne treneris turės už tave sportuoti, ne treneris valgys tavo maistą, tu turi pats to norėti. Tai nebuvo pirmas kartas gyvenime, kai aš dabar pagalvojau, kad okei, aš mesiu svorį. Nu, vis tiek. Tai yra natūrali mintis. Tikrai buvo tų momentų, kai pagalvodavau, kad ok, atėjo laikas, reikia susimti ir ten kažką daryti. Ir ten pradėti laikytis kokios nors, nežinau, dietos, kur ten nebegalima cukraus, nebegalima miltų. Geriausia, kai iš visko kartu nebegalima. Nu jo, jo. Ir, nu ką, žinau, tai pasilaikau ten 12 valandų ir vakarė. Back on track. Jo, tai labai sunku atsakyti. Man atrodo, kad pirmai tu pats turi norėti.
Ir, ir galbūt tiesiog žinot, kad tai užtruks laiko, gal tai dar irgi svarbu yra, kai, nes tu dar net nežinai, nuo ko pradėti, nežinai, ką valgyti, nežinai, kaip sportuot. Rašė man žmogus klausė, kaip per porą mėnesių, kaip ten numest 15 kilų, nuo ten normalų svorio, nuo ten 7-5 ir kiek. Nu, man asmeniškai šiuo metu tai atrodo normalų svorio. Ką aš žinau, ką sakai tokio atveju, nu, taip, 15 taip. Kilų per 2 mėnesius visų pirma, tai gal nereikia. Gal taip nedaryk. Būna tų klausimų, kaip numest daug svario per greit. Nu, tarsime, per visi nori, per ne? Jo, visi jo. Žmonės nori numesti ir nori jo. Greitai be darbo. Jo, jo, ta prasme, nu nežinau, gal jie ten yra pasiruošę, vat būtent nudirbti tą darbą, bet, nu ta prasme, bet greit padarysiu, greit susitvarkysiu tuo. Nu nežinau, man vat šitas gal yra, kad aš šiaip pačioj pradžioj, aišku, kad irgi norėčiau visą tai padaryti greitai, aš šiandien norėčiau tai padaryti greitai. Nu tai greitai neįvyks, jeigu tai įvyks greitai, tai grįžt dvigubai. Buvo periodų, kai pradėjus grįžinėti. Buvo ten, pavyzdžiui, tų pačių raudonų vietų ir jų tikrai dar bus, kur tas svoris ten, pavyzdžiui, paaugo. Tai yra absoliučiai normalus procesas. Dalis proceso, ne? Palibomų, negali jaučiu visą laikį tiesiog kristi. Nu, taip, tu turi būti prieš save teisus šitoj vietoj. Nu, man tai vat irgi buvo, kad kodėl aš noriu tai trekinti, kodėl aš noriu tai matyti, kad aš galėčiau grįžti į anksčiau ir pamatyti, kad tai yra patternas, tai buvo. Kad ten, nu nežinau, va, ten tie 2 kilai, kurie šią savaitę užaugo, nu, nėra riebalai. Aš nieko kitaip nedariau, aš esu savo keli, aš esu savo režime, tai yra nu, tiesiog nu, natūralus dalykas, aš esu gyvas organizmas, su skyšiai, su viskuo. Nu, kol kas neturėjau to tokio, sakykime, relapse, ar ne? Taip, taip. Aš žinai, aš žiūrėjau vieną fun dokumentiką, vadinasi Australas, kročiai, jisai darė eksperimentą, vadinasi from fit to fat to fit. Jo visas eksperimentas buvo, kad tipo 12 mėnesių paėmė, jisai buvo anksčiau ten tipo personal trainer, visa kita, jisai fotkinos ten į tos žurnalus, ten men's health, visa kita, su sixpacku. Nu va, ir jo tikslas buvo per pirmus 6 mėnesius priaugti 30-40-50 kg ir po to per kitus 6 mėnesius numesti. Bet esmė, kad ten tu matai, ant kiek psichologiškai ir mentali palūšta, ten tas net tiek daug, kad fiziškai, bet jis ta prasme tampi lietų, tinginių, nebenori socializinti, žinai, ten nori namie pastojai sėdėti, žinai, niek nenori galvoti, žinai, ir jis priaugo lygiai tos pačius kilus, bet jis priaugo kilus irgi su sunkiu darbu. Bet man atrodo, kad va tai ir yra esmė, kad, žinai, čia yra mindset klausimas. Ta prasme, jeigu tu nori numesti greitai, tai kodėl tai nepasiteisina ir jeigu kad ir tu numeti greitai, okei, sakykime, nu 10 kilų ten va tuos 15 numeti per 2 mėnesius. Nu per 2 mėnesius tu neišsiugdysi to mindset'o. To, kuris tau, nu ta prasme, kur tu galėtum tai kypinti, tiesiog ilgalaikiai perspektyvai. Tai va šitas galbūt yra pagrindinis dalykas, kodėl, nu kodėl vėliau tas svoris grįžta, nes tu jį numeti staigiai kažkokią vat, tam tikrą tašką, kur tu ten sekėjai ir tada kas seko toliau. Nu tai va, pasiekiau savo tikslą, dabar galiu atsipalaiduoti. Tai gal šitas yra, nu jeigu tavo tikslas yra tik tai svoris, kažkoks skaičiukas, tai va čia gal yra toks pakankamai įdingas dalykas, kodėl nepasiseka, nes esmė yra rezultate neskaičiai. Man, pavyzdžiui, anksčiau atrodė, kad, nu vat irgi, kai ten buvo 108. Tai man atrodė, nu nežinau, baisiausias dalykas, jeigu manęs kas nors paklaus, kiek aš sviriu. Nu, ta prasme, žiauriai baisus klausimus atrodė. O baimė yra patyčių? Jo, iš vienos pusės tai patyčių, iš kitos pusės jo, nu tai, bet tai čia viskas, man atrodo, viename, žinai, jeigu yra patyčias, tai yra gėda ir panašiai. Man gal sunkiausias dalykas būdavo ypač, pavyzdžiui, einant kažkur kitur su žmonėm kitais, man būdavo nemalonu, kad aš statau kitus į riziko zoną, kad jie turės kažkaip atreaguoti. Nu, ta prasme, pavyzdžiui, jeigu eini miestą, ne, ir ten su draugais, ir jeigu tau kažkas ten kažką pašauks, ir, nu, aš jausdavausi, kad aš potencialiai statau savo, pavyzdžiui, draugus į nemalonę situaciją, kur jie tada turės kažkaip reaguoti. Tai reakcija vis tiek yra, nu, reakcija, ar jie, pavyzdžiui, nieko nesakyti. Ginti arba jo, ignoruoti. Čia, jo, ignoruoti, okay. Kažką sakyti atgal ir panašiai. O tai būdavo? Ne, bet prisigalvoja, ne kažką. Jo, tai čia yra tas, ir daugiau čia prisigalvoja. Taip, būdavo daug, jo. Gal, žinai, taip žiūrint, tai gal ir buvo kokių situacijų, kur ten kažkas, bet tiesiog to neužfiksuoja. Manau, kad ir ta pati baimė ir visas tas galvojimas turbūt ir buvo nuo kažkokios situacijos, žinai, kur aš, pavyzdžiui, nemaloniai jaučiausi, nes kitas žmogus ten gal turėjo kažką, nežinau, nu vat buvo šalia manęs tuo metu, kur jam reikėjo kažkaip irgi pasijausti ten. Dabar kažkaip man, dieve, nu, manęs paklausti, kiek aš sveriu, prašau. Nu, ta prasme, aš pasidalinau jau
viešai tą, nu, tipo, ir tą profilį, viską. Aš kažkaip, žinai, aš, man pasisekė, kad aš gyvenime daug patyčių neturėjau. Mm. Aš tikrai buvau su grupėm kur, žmonių, nu, ir, kurie, nu, ir mačiau, kas yra patyčios, sakykim. Man atrodo, kad tai labiausiai gali demotyvuoti. Ir mokyklai, tu turėjai to kažką tokio? Aš negaliu pasakyti, kad aš visiškai neturėjau nieko, nes tikrai buvo kažkas, nebuvo kažko, kad, nu, nežinau, kad, pavyzdžiui, būčiau ten super užguita, ten visos patyčių situacijos ar panašiai. Tada labai gerai suvokiau savo situaciją, nu, ta prasme, kad aš visą laiką buvau ten toj, nu, svorio kategorijoje atitinkamai ar ne, ir, pavyzdžiui, žinau, kad, va, aš ten einu į ten tokią particular mokyklą, ir aš žinau ten liaudijoje, ir aš žinau, kad, nu, ta prasme, arba valgyk, arba būk suvalgytas šitoj vietoj. Mm-hmm. Ir, nu, pavyzdžiui, tai yra va ta dalis, kur, nu, aš tikrai, nes, nu, man, pavyzdžiui, yra žiauri gėda už ten ir kai kuriuos savo ten veiksmus ar komentarus ar panašiai, nes tiesiog aš pati iš savęs, būdama vaikas, jaučiausi, kad aš esu priversta būti situacijai, kur arba iš manęs tyčiosis, arba aš tada turiu būti. Tai čia tu gynys? Verbaliai? Jo, bet toks gal net labiau, žinai, kartais tas gynimasis, tai toks perinantis į tokį, kur aš, nu, aš, pavyzdžiui, tave užkabinsiu, žinai, tau kažkokį komentarą pasakysiu, kad tu nespėtų man pasakyti. Ta tokį jautriausią paauglystės laikotarpį, ten vat, visiškai tas vidurinės klases, tai aš kažkaip vadovausi tuo požiūriu, kad man reikia kažkaip, nu, ta prasme, užbėgti įvykiams už akių visą laiką. Mm-hmm. Tai turėjai savo strategiją, ne? Jo, aš turėjau savo strategiją. Atsiprašau visų, kas man paveikia tą strategiją. To pasiekoje, ta prasme, neturiu va, tų kažkokių, žinai, super skaudžių patirčių, sakykim taip. O vėliau tai aš tiesiog turėjau tikrai labai dėkingą aplinką. Nu, mane supa labai amazing žmonės, kurie yra tikrai priemantis, šilti, palaikantis visą laiką. Ir, nu, ta prasme, nesvarbu, jie mane palaikė ir tada, palaiko ir dabar. Ir tikrai tų kažkokios va, tokios patyčių problemos, tai jinai man visai, kad būdavo ta tokia teorinė problema, kur aš žinau, kad jinai, nu, bet kada gali nutikti ir kad jinai gali nutikti dėl to, kad yra tam pagrindas. Pas tave irgi jaučiu, ateina dažnai mergaitės, kurios ten nori užsidažyti ir visa kita. Yra pasakosios užkulisiuose, kad daug patyčių kažkaip turėjo, arba kad dėl patyčių jos ateina, pavyzdžiui, nusidažyti pas tave. Kokio tokio dalinimuose labai gal aš nesusiduriu su tuo. Yra visokių situacijų buvę, yra, kad tarkim, nu, labai veidoda negražiai, vieną kartą atsimenu, bandžiau žmogui plaukus už ausų uždėti, ausies nebuvo. Oh shit. Nu, tai aš biškelį išsigandau. aš dabar išsigandau. Steikom, taip pat taip. Nu, tai visokių yra dalykų, bet nu, aš kažkaip stengiuosi visada būti taktiška ir jeigu žmogus norės apie tai kalbėti, tai jis pats kalbės. Nu, yra aišku žmonių, kur labai daug prisigalvoja dalykų. Oi, čia aš taip atrodo, oi, čia aš taip, aš sakau, nejuokaukit. O tai kaip tu save atradai visažistės karjerą? Aš visada mėgdavau ten pasidažyti, man patikdavo. Ir manęs paklausė, sako, Živilio, ko tu nevarai mokytis niekur. Ir kaip tu sugebėjai dabar, nu, daryti iki to, kad ir Stonkovenė pas tave dažus, ir kitos žvaigždės, ir daug šou užkulisiuose tu padažai vieną, padažai kitą. Tai kaip tau pavyko prasibrauti? Būna, kad tinkamu laiku, tinkamoje vietoje atsirandu. Nu ir tada viskas taip išsivedė. Nes dažniausiai reikia vieno gero kontakto. O tai dabar pas tave daug pasiūlymų? Visa šita veikla yra sezoninis darbas, nes visos šventės vyksta vasarą. Bet kadangi aš ne tik su tuo dirbu, ir telikė, ir ten kažkokios fotosesijos, dar kažkas, tai užsipilda tie metai. Ir kaip tai randa? Per Instagramą, realiai. Per Instagramą paraš? Jo, aš reklamos kažkokios niekur nedadu, nesikomentuoju. Nu, tau ir nereikia. Aš kažkada Stonkuvienę pažiūrėjau ten į FB ar kažką, su tavim foto, ar jos ten foto buvo, in tave, tag, tai čia, nu, tau ir užtenka, jaučiu. Tu turi jau, žinai, dalykus, aš simenu, tau iš tada sakiau, iš bareikio išgirdau, kad tu turi dalykus daryti tuos, kuriuos tu filini. Jeigu tu nefilini, nereikia. Jeigu, nu, tai šitą dalyką gal kažkas labai stipriai jaučiu, tai ir viskas. Panelės, ačiū labai, kad atvarėt, žiauri malonu. Ir Živylė, dar kartą ačiū labai, kad supažindinai su Gabija. Buvot afigienas, ačiū, dopitaka. Maladėts Gabija, jaučiu įkvėpi daug žmonių, paliubomų ir taip ir toliau. Ačiū. Kat. Ačiū.